Ar pastebėjote, kaip greitai Lietuvoje auga kainos? Tai ne. Ypatingai šildymo. Pradedant nuo 2004 metų, šildymo kaina auga atvirkštinė proporcija vidutinio lietuvio pajamoms. Jos augimą tarp 2006 ir 2011 metų galima pavaizduoti Lafero kreive pasiekusią aukščiausią savo tašką. Paėmė 1999 metų šildymo kainą ir ją pakėlė 34 laipsnių, gautume baisų skaičių. Sudėtinga? O juk būtent tiek už šildymą moki jau šiandien. Kaipgi šią problemą sprendžia riebalais apaugusios kapitalistinės valstybės? Anglijoje didinamas minimalus darbo užmokestis. Vokiečiai gauna didesnes socialinės išmokas. Lietuva galėjo pasielgti lygiai taip pat. Bet... Lietuvos vyriausybė mūsų labui atrado optimalų sprendimą. Pavasaris! Jau greitai visose Lietuvos miestuose. Gelk nachui radiatorių! Atidaryk visus langus ir įkvėp gryno pavasario oro. Nelik abejingas, išsiųsk padėkos laišką į www.seimas.lt ir padėkok už pavasarį.